Labas rytas. Žiūrus šaltas rytas. Sakykim taip. Naktį belė kaip buvo šalta mėgoti. Kažkur penktą ryto atsikėliau. Galvoj, blema, viskas keliuosi, nebegali. Bent jau kokią mankštą padarysiu. Bet kažkaip iškentėjau iki kažkur 7, tai namą pusryčius pavalgau ir varysim prie upės, bet prie upės irgi ne kažką. Šalna, atrumės viskas balta. Per naktį, nežinau, kažko kamera nepasikrovė. Nors buvau prijungęs prie powerbanko, tai lyka kokie 5 minučių filmuoti, tai nieko gero. Tai va, vos nenumiriau naktį, nes belė kaip šalta buvo ir dabar, kadangi išgyvenau, tai varysim vėl apie taikį. Šiandien gaudyt. Ai, nusprendžiu kažkur toli nebeit. Šiaip turėjau 3 dienas, nu ir tebe turiu, bet sakykim taip, baigėsi maistas, nes planavau tik tais 2 dienom ir kadangi buvo taip šalta ir esu nelabai pasiruošęs, tai nu kaip nepasiruošęs. Vienu žodžiu, buvo šalta todėl, kad COVID-as ir turistinių prekių parduotuvės net veža įrangos, kurios man reikia. Ir nesvarbu net kiek kainuoja. Tai reiškia kilimėlį tokį, nežinau, nelabai šiltą buvo pasiėmęs ir tokias prastesnės vilnonės kojinės. Tai va, nei viena, nei kita nėra dabar dėl COVID-o ir va, tai dėl reikia šalt. Kol dar biškelį pakėl saulę, nežinau, ar batėlės atsigersiu, prie upės iškart nepulsiu, nes, sakau, minusas ir visi žiedeliai užšalinės ir tikrai gemarojus bus, o šiandien pranešė iki plius 5 netgi dieną, nes saulė išlis, pašildys. Ir va, ir bus šilta graži diena ir galėsi varyti spiningauti. Tai vat tiek žinių, negadinu kameros batarkės ir varu gėti arbatas. Mėtau, bandau, bet kažko nieks nieko. Na, nežinau, kas čia yra, bet kažkas yra, nenori kipti. Na gerai, toliau bandysim. Tai vat, galiu dar masalus parodyti. Ant ko gaudu, arba ką turi dėžutėj ir panašiai. Šioks toks blizgučių ir sukrių paradas. Tai matot, visas sukrės blizgutės ryškės, netgi tos atkurtamsios, kita pusė yra ryški. Štai tokią vakar panašią nutraukiau. Viena pusė tokia dvispalvė, o kita taškuota. Beje, tos irgi geras, neblogas ežeruose, nes pasunkintas yra švedų gamybos. Tada vakar irgi nutraukiau Blue Fox'ą, pirmą numerį, su raudonu lapeliu tik tais.
Tai va, šitas irgi švedų gamybos pasunkintas. Na ir čia klasikinis mėpsas. Tai va, šitom bizgutėm dar netruputį, manau, per anksti. Jos vasarą pasiteisina, tokios lengvos mažos. Dar galima pakeisti kabliuką su užkabinsiu musele, tai šis bomba. Na, ir čia kurių nebeištraukiau, tai tiesiog. Bet, na, pagavot kampą, ant ko gaudo, tai ir va. Stengiuosi taip vis pakelt blizgutę. Nebūna. Kad prisiplotų prie kranto. Šitas pagrindinis. Kaba du varpeliai virš vandens. Ten yra neblogas užsukimas. Nebloga ramuma. Reiktų pabandyti tenais. Na geras, man tai sekas. Stoju aš ant to krantelio ir žiūriu, kažkas pakuojam, fuf, pravarė galinės kojos ir plokščia uodega. Pizdėts. Po to tik tais galvą iš pašaknės, op, udra. Tu, vėl, tu, po vandenį ir nėra. Ir davė.
į šonus, eina šikt, aš išsigandu, ta išsiganda, jans į vieną pusę, kitas į kitą. Pizdės, vidurdienį, karočiu. Gers, nerealiai. Šiais metais jau antrą ūdrą matau. Šakis. Nepavyko nufilmuoti, sakau, tik tais puf, pamačiau, persivertė ir kojus. Eina savo, gers. Tokia visai nedidelė. Čia kažkur stovi ir galva tik tais pukštį va čia iškišo. Šitos šaknės, eina savo. Lema išgazino. Geras. Nu, ūdros pėdsakai. Nelabai švieži, bet... Bet. Ne vienu žuvies per visą savaitgalį. Vienas kibimas. Viena ūdra. Ir viskas. Tai va, tokia žvyba. Nežinau, nuvėjo gal kokį 10-15 kilų. Nu ir tiek. Vsio. Gerai praleisęs laikas gamtoje. Tai tiek šitam kartui ir ką, susitiksim kitame video. Iki.